Didžiausia pasaulyje automobilių gamykla yra Pietų Korėjoje. Ji yra išsidėsčiusi net 15 tūkstančių kvadratinių kilometrų plote. Tame plote rasite uostą, ligoninę, 4 gamybinės patalpas ir dar daug visko. Joje dirba 35 tūkstančiai darbuotojų, kurie per metus pagamina net daugiau negu 1,5 milijono automobilių arba po vieną kas maždaug 10 sekundžių. Skamba įspūdingai, ar ne? Ir aišku, mes šiandien kalbam apie Hyundai. Šiandien aš jums papasakosiu apie Hyundai Tucson. Automobilis pagamintas 2021 metais. Po kapotu 1,6 litro darbinio tūrio benzinas, turintis mild hybrid sistemą, generuojantis 150 arklio galių, kombinuotas su automatinė pavarų dėže, varantis ratai priekiniai, bet yra ir AVD pasirinkimas, o į aplinką išmetamas CO2 lygų 127 gramam vienam kilometrui, vadinasi jokio taršos mokesčio. Šis modelis turi jau 4 kartas. Pirmoji pasirodė prieš beveik 20 metų, 2004-aisiais, ir nors pačioj pradžioj automobilis nebuvo toks populiarus kaip šiandien, jau tada gamintojai siūlė tiek automatinės pavarų dėžės, tiek AVD pasirinkimą, tad savo pirkėjų ratą automobilis turėjo nuo pat pradžių. Nuo paskutinė, 4-oji karta buvo pristatyta dar 2020-aisiais ir yra nauja pardavinėjama iki pat šiol. Paskutinės kartos Hyundai Tucson būtų galima rasti su 13 skirtingų variklių, o įdomiausia tai, kad gamoje rasi tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek plug-in hybridų, tiek paprastųjų hybridų, tiek ir, kaip supratot, mild hybrid sistemas turinčių modelių. Pats silpniausias 1,6 dyzelis su 116 arklio galių. Pats galingiausias, kaip jau kartais nutinka, taip pat 1,6, tik jau bus benzinas, kombinuotas su plug-in hybrido sistema, galintis išvystyti net 265 arklio galias, kas yra ne taip jau ir mažai 1,5 tonos sveriančiam automobiliui. Kaip įprasta naujiems automobiliams, taip ir šį kartą 2021 metais Hyundai Tucsonas dalyvavo Euro NCAP saugumo testuose, pelnė maksimalų 5 žvaigždučių saugumo įvertinimą, o geriausiai pasirodė apsaugodamas viduje sėdinčius suaugusius keleivius ir vaikus specialiose kėdutėse. O jeigu ieškot automobilio sau, kaip visada, siūlau užsukti autoplius.lt. Skelbimų kiekis šiuo metu yra nemažas, yra šiek tiek benzinų, yra šiek tiek dyzelių, bet visiškai dominuoja hibridai. Kalbant apie kėbulą, tai 4 kartos Tucsonas nuo 3 kartos pasikeitė maksimaliai ir ko gero nėra net nei vienos panašios detalės. Prieky man labiausiai patinka būtent dienos ledai, kurie yra tiesiog lyg integruoti į bendrą grotelių masę ir atrodo iš tikrųjų kokybiškai ir moderniai. Štai čia turim masyvius pagrindinius žibintus, na ir net pats buferis atrodo ganėtinai agresyviai. Automobilio ilgis 4,5 metro, tai nėra jis toks jau ir didelis, o ir jausmiškai jis iš tikrųjų nedidelis. Prošvaisas 17 cm, daugiau negu įprastam hatchback'e ir sedane, bet nėra labai daug. Kalbant apie detalės, turi originalius 18 stolių ratlankius, taip pat juodi stogo bagažinės laikikliai keliautojams ar ieškantiem praktiškumo. O kas man įdomiausia, žiūrint šone, ratai yra ne apvaliose, o šiek tiek kvadratinėse arkose. Suteikia išskirtinumą. Na, gale turime nemažą spoilerį, po kurios slepiasi labai mažas valytuvas, bet tai pagerina bendrą galinės dalies vaizdą, čia tampa gerokai švariau. Toliau, sodriai raudoni išskirtinės formos žibintai, kurie prabangesnėse komplektacijose dar bus sujungti juosta raudona. Štai čia atrodo labai seksualiai. Diamond Cut vadinama tokį dalyką turintis galinis buferis. Ir man dar labai patinka, kad dizaineriai net nesistengia gaminti jokių netikrų dislintuvų. Šaunuolį. Na, o kai kuriuose, aišku, prabangiuose Hyundai Tucson komplektacijose gausite ir raktelį, ne tokį, bet išmanų, kurio pagalba galėsite automobilį, pavyzdžiui, iš parkavimo vietos pavaryti į priekį arba atgal, tam, kad galėtumėte jį tiesiog patogiai įlipti, nedaužydami kitų automobilių durų. Atsisėdusi vidų interjere pasitinka įprastos spalvos, juodos sėdynės, juoda centrinė konsolė, šviesios lubos, bet lyginant su 3 kartos interjeru, tai viskas čia iš esmės pasikeitė, kaip ir iš išorės, atrodo gerokai moderniau ir stilingiau. Galiu atkreipti dėmesį į tai, kaip gražiai susijungia ortakių sidabrinės linijos su juostomis ant durų. Arba, pavyzdžiui, centrinė konsolė, vidurinė dalis yra šiek tiek lengvai pasukta į vairuotoją, tai aš sėdėdamas patogioj vairavimo pozicijoj viską galiu patogiai pasiekti. Nėra kažko išskirtinis ar ypatingas interjeras, bet tikrai atrodo gerai. Pažiūrėkim į medžiagų kokybę. Tai čia kietoka vietelė.
Šitoj pusėj labai minkšta. Keista, alkūnės taigi vienodas. Čia irgi šiek tiek kietoka. Na gerai. Ypatingai kokybiškų medžiagų mes čia turbūt nerasim. Paieškokim. Nu ir traškėjimo turim. Kalbėdamas apie interjerą, dar noriu paminėti ir tokį faktą, kad benzininiuose ir dizeliniuose modeliuose, arba tuose, kurie turi mild hybrid sistemas, nes tai nėra tikrieji hybridai, rasit štai tokias pavarų svirtis. Tačiau tikruose hybriduose nebus pavarų svirtis ir čia bus tiesiog mygtukai. Ko gero, mygtukai ir yra gerokai geresnis sprendimo būdas, nes vienas dalykas, mes čia turim daugiau vietos maskatuoti rankas ar dėti daiktus. Kitas dalykas, kai čia nėra svirtės, tai mes niekada nevairuosim taip ir dažniausiai dešinė ranka bus būtent ant vairo, ten, kur jai ir vieta. Na, o iš sėdynių turbūt galima suprasti, kad komplektacija šiame automobilyje nėra ypatinga, jos paprastos medžiaginės šiek tiek prilaiko į šonų, bet jau tokio komplektacija yra šildomos. Nėra labai minkštos, nėra labai kietos, tai šitoje vietoje aš labai patenkintas. Čia turim nemažai vietos atsisėsti, pedalus atsistumę sėdynę vis dar pasiekiu, bet jau jie, taip sakykime, tolokai. Galima prisitraukti artyn, pasikelti aukštyn, nusileisti žemyn ir atvirai pasakius, net ir vairas turi išties nemažai reguliavimo padėčių, tai ko gero patogią sėdėjimo poziciją turėtumėt atrasti pakankamai greitai. Dabar pereikim prie multimedijos. Tai šitą didelį ir gražų ekraną gausit visose šito modelio komplektacijos, kas yra pakankamai retas dalykas ekonominės klasės automobiliui. Ačiū Hyundai. Pats ekranas, na, talpina iš esmės visas reikalingas funkcijas, Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth sąsaja telefonui, galima netgi turėti interneto prieigą, vizualizacijos, nors ir atrodo tamsokos jos pakankamai ryškios, viską rasti pakankamai lengva. Tik čia ko gero yra vienas didžiausias ir pagrindinis minusas, tai jos veikimo greitis. Jis nėra toks tragiškas kaip kai kuriuose automobiliuose, pirštais nebadykim, bet tikrai nėra tokia greita multimedija, kokia iš tikrųjų galėtų būti ar kokia mes norėtume, kad būtų. Tai čia ko gero pagrindinis jos minusas. Tiesa, šonuose dar turim ir greitųjų mygtukų, bet tie mygtukai nėra tikrieji mygtukai, tai yra lietimui jautrios vietos, bet Hyundai bent jau padarė taip, kad palietę tą vietą mes išgirstume pip ir suprastume, kad mums pavyko atlikti tą veiksmą. Tuo pačiu pažiūrėkim ir į galinio vaizdo kamerą, kurį galima įsijungti vienu mygtuko paspaudimu. Tai vaizdą turim neblogą, sukant vairą sukasi ir juostosi vieną ir kitą pusę. Taip pat mes galim šiek tiek prisiartinti vaizdą, jeigu mums to reikia. Ir aišku, jis nusileidžia truputėlį žemyn, bet iš esmės nebloga kamera, neįspūdinga. Klimato kontrolė, dviejų zonų, jos valdymas nėra perkeltas į multimedijos ekraną, bet ji tuo pačiu ir nėra valdoma fiziniais mygtukais. Čia yra lietimui jautrios vietos, kurios lygiai taip pat duoda tokį pip atsaką, kad žinotume, kad mes jas paspaudėm. Tai valdymas nėra labai sudėtingas, bet tikrai nėra labai patogus, o vieninteliai fiziniai mygtukai, tiksliau fizinės svirtelės, yra kiekvienos zonos temperatūros didinimui arba mažinimui. Gal taip ir šiek tiek patogiau negu ekrane, nes čia nereikia spausti vieno papildomo mygtuko, kad mus perkeltų į tą ekraną. Vairuotojo ekranas yra skaitmeninis ir tai yra dar vienas malonus elementas, kurį gausit bet kokioj tokio modelio komplektacijai. Dar kartą ačiū Hyundai. Pats ekranas labai ryškus, greit veikia, talpina savyje daug informacijos, kas liečia važiavimo ar saugumo sistemas. Ta informacija mes galim iš tikrųjų nelabai sudėtingai keisti. Ir čia netgi galima pasikeisti į tris skirtingas spalvas, tačiau jos keičiasi tik tai perjungiant važiavimo režimą ir visuomet matom tiek spidometrą, tiek ir tachometrą. Kalbant apie vairą, tai jis labai jau panašus į Audi A8, bet gal nėra blogai, kai kopijuoji iš premium segmento, svarbu nepadarytum to blogai. Bendras vaizdas lyg ir neblogas, pats vairas apsiūtas soda, todėl malonus lietimui, netgi toks šiek tiek minkštumo turintis. Paprastoje ir neprabangioje komplektacijoje jis jau yra šildomas, šildymo mygtukas yra štai čia, taip pat ir multifunkcinis, ir čia galiu pagirti Hyundai už tai, kad padarė labai patogų ir labai greit perprantamą multifunkcinio vairo valdymą. Ačiukas. Nu, o dabar dėtuvės. Taigi, duryse turim po atskirą vietą įdėti nemažam vandens buteliui ir dar šiek tiek vietos susidėti keliam savo daikteliam. Kairiai vairo pusėje mano mėgstamos dėtuvės nėra, bet čia rasit saugiklius, jeigu jų prireiktų. Toliau turim du padelių laikiklius, labai didelį porankį, į kurį nelabai patogu patekti, geriau atsidarinėtų biškį šonus, bet jis iš tikrųjų gilus ir platus, tai vietos čia užtenka. Toliau turim labai patogią vietą pasidėti telefonui ir čia telpa dar daugiau daiktų.
Šita dėtuvėlė yra solidaus iš tikrųjų dydžio, man jinai patinka. Na ir čia ir baigės dėtuvės. Dabar sėdžiu gale pats iš savęs, priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju. Priminsiu, mano ūgis 1,84 m. Tai sėdžiu aš atvirai pasakysiu čia labai patogiai. Mano kojom vietos daug, galvoj vietos labai daug. Jeigu reikėtų daugiau vietos bagažiniai, galiu prisitrenkti save su sėdynė ir susireguliuoti tą atlošą, kaip aš tik tai noriu. Toliau turim porankį su dviem podelių laikikliais geroje vietoje, nes man atsisėdus alkūnė pasideda štai čia, tai vadinasi, nei gėrimo neišversiu, nei alkūnės nesusitrankysiu. Tada už nugaros yra sunkiai pasiekiamas mygtukas, kurio pagalba galima atsidaryti vidurinę dalį, važiuoti keturiesi ir vežti kažkokį tai ilgą daiktą. Turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, dvi USB jungtis, ISOFIX tvirtinimus vaikiškai kėdutį. Ta kėdutė čia įkišt bus pakankamai sudėtinga, bet jokių dangtelių nepamestit, nes, na, jų tiesiog nėra. Transmisijos tunelis mažas ir atvirai pasakius, čia ko gero net ir trysia būtų galima neblogai važiuoti, bent jau kurį tai laiką. Labai jokingoj vietoj turime diržą išlendantį iš lubų. Ir langas, ar atsidarys iki galo, ar atsidarys? Taip! Bagažinė 580 litrų, lygiai tiek pat, kiek ir RAV4, tačiau jeigu tai ne hibridinis modelis, bagažinė padidėja iki 620 litrų ir tampa didžiausia segmente. Dugnas dvigubas, tačiau kadangi čia stovi papildoma 24 V mild hybrid baterija, tai vietos nėra labai daug. Keturi tvirtinimai sunkiam kroviniui, 12 V jungtis, labai, na gerai, beveik patogiai, atlenkiamos galinės sėdynės poros rankenėlių pagalba. Dugnas visiškai lygus, o ne hibridinė modelį, štai šitą daiktą dar pavyks sugrūsti ir po bagažinės dangčių. Žodžiu, situacija tikrai nebloga. Na, o kadangi automobilis pasirodė vos prieš 3 metų, apie jo problemas dar jums nepasakosim, jos dar tik tai paaiškės prabėgus ko gero dar kokiam 3 metam. Dabar išvažiavom į kelią ir gal pradėkim nuo valdymo savybių, esam labai maloniam keliuke. Tai kas liečia automobilio valdymo mieste, man patiko, automobilis paklusnus, važiuoklė atrodytų, kad paklusniai vykdo vairų perdamos komandas, vairas sukasi lengvai, susisukimo spindulys, na, nėra ypatingai mažas, bet tikrai nėra ir labai didelis, tai tas problemų jokių nesukels, man patinka stabdžių jautrumas, man patinka, kaip veikia saugumo sistemos, nors juostų palaikymo sistema pakankamai griežtai mane parvaro, juostos vidurį taip lyg pastumdama truputėlį vairą į šoną. Bet kokiu atveju valdymas mieste neblogas, kalbant apie valdymą vingiuotose užmiesčio keliukuose ar didesnių greičių važiavimo į posūkį, tai automobilis jausmiškai gali būti truputį apgaulingas, nes jausmiškai atrodo, kad jis valdomas gerai, bet staigiau pravažiavęs, supratau, kad posūkiuose, ypatingai kur yra šiek tiek drėgnesnė danga, gali priekinė dalis ir pradėti slysti. Tai apibendrinant gal pasakysiu taip, Tucsonas kartais gali būti smagus, bet tai nėra sportiškas automobilis tikrai. Kas liečia komfortą, tai situacija tokia, kad aš tikėjausi, kad automobilis bus minkštesnis negu jis yra. Jis pakankamai kietas. Ir nepasirinkus atitinkamo greičio, gulintis policininkai ir gilesnės duobės gali tikrai sukelti smūgį ir suduoti kėbulų ir to pačiu jum. Bet vat važiuojant 30 km per valandą viskas lyg ir yra tvarkoj. Jeigu kalbėtume apie šalinių dangčius, negilės duobės, tai važiuojant įprastų greičių jos šiek tiek jausis, bet labai nerzins. O išvažiavus į užmestį, važiuojant automagistraliniais greičiais, jau komforto lygis pagerėja ir važiuoklė iš tikrųjų pradeda dirbti šiek tiek geriau. Pavarų dėžė, kokią turim šiandien, yra automatinė, ji turi 7 pavaras. Iš esmės jį veikia pakankamai gerai, pavaros persijungia švelniai, man tik tai nelabai patinka starto momentas. Starto momentu, jeigu nors šiek tiek per staigį nuspaudžiu akceleratorius pamina, užsisuka priekiniai ratai. Šitos problemos nebūtų AVD modeliuose, na aišku, modeliuose su priekiniais varomais ratais teks jau šiek tiek pasipratinti prie šito momento ir na, išmokti tą akceleratorių pradžiui paspausti šiek tiek švelniau. Bet iš esmės pavarų dėžė nėra bloga. Toks modelis galėtų turėti 6 pavarų mechaninę arba 6 ir 7 pavarų automatinę dėžę. Kas liečia sąnaudos, tai toks modelis mum važinėjant mieste, važinėjau su juo 2 dienas, kaip tik nusinulinau, visą laiką važinėjau Vilniaus mieste, man vidutiniškai rodė tarp 8,2 ir 8,5 litro 100 km, kas, na, suvui, sveriančiam 1,5 tonos, sakyčiau, yra toks pakankamai
vidutinis rezultatas. Nei labai geras, nei labai prastas. Jeigu norit važiuoti taupiau ir už automobilį mokėti panašiai kaip ir už benzininę versiją, tai reikėtų turbūt rinktis dyzelį. O jeigu galite sau leisti šiek tiek daugiau sumokėti už automobilį, tai plug-inas arba paprastasis hybridas tikrai turės gerokai mažesnes sąnaudas. Kas liečia matomumą, tai vidurinis veidrodėlis aukštai, šoniniai veidrodžiai dideli, tai čia viską matau puikiai. Gal šitas statramščio kampas ir yra šiek tiek storokas, bet iš tikrųjų tai nėra didelė problema. Nu, gale man apskritai viskas atrodo labai gerai. Jeigu dar nuleisčiau galinius sėdynių atlošus truputėlį žemyn, tai vaizdas apskritai būtų puikus. O kalbant apie garso izoliaciją, tai čia tikrai nėra stiprioji automobilio vieta ir vien mums važiuojant 50 km per valandą greičiu, jau girdžiu ir automobilius už lango, ir vėjo švilpimą, ir padangas, ir dabar numinsiu akceleratorių. Na, labai garsiai pradeda dirbti varikliukas nuspaudus akceleratorių, bet šitoje vietoje, kadangi dar atsiminiu, paminėsiu ir tai, kad šitas 1,6 litro darbinio tūrio benzinas su 150 arklio galių, bent jau miesto ritmu, tai važiuoja labai smagiai ir man leidžia važiuoti su eismu, nejaučiant jokio diskomforto. Ir dar vieną dalyką paminėsiu, kad ir šiame modelė, ir daugumoje modelių mild hybrid sistemos neturi nieko bendro su hybridais ir geriausia, ką jos gali padaryti, tai pusę litro sumažinti sąnaudas ir aišku išmetama CO2. Na ir kaip visada, ar verta pirkti ketvirtos kartos Hyundai Tucson? Mano galva, staigiai pulti ir pirkti jo tikrai neverta, bet verta jį įsitraukti į išbandomų automobilių sąrašą. Jokių ypatingai labai gerų ar įdomių savybių jis neturi, bet tikrai savyje neslepi ir kažko blogo. Tai aš šiandien kaip ir baigiu, iš manęs tiek, nepamirškit palaikint mūsų video, pasubscribint kanalo, pasidaryt į konkurentus, kurių nuorodas matot ekrane, na ir įsijunkit mus kitą kartą. Iki!